Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 275. Buvome išvykę su kolega į Prahą, į šeimų alijanso konferenciją Europos, dalyvavo ten 14 valstybių, pradžiai buvau pranešęs, kad 11, vėliau prisijungė dar ir Albanija, Anglija ir Austrija. Tai dėl to laidelė kaip ir neišėjo. Bet dabar jau judame pirmin. Dėkoju visiems, kad paspaudėte patiktukus, kad prenumeruojate kanalą. Ir dėkoju visiems nuoširdžiausiai, kad paremėte visą mūsų komandą ir visą mūsų judėjimą. Tuo pačiu, reiškia, savo finansiniais padėjimais šitais. Ir kai kurie dar ir pervesdami pinigėlius į komiko teatro sąskaitą, rekvizitai yra apačioje po šito video. Judame tolin, kol mes buvom Prahoje, čia įvyko daug įdomių dalykų. Jakilaitis ėmė ir persvertyti, pyst aukštinkojom, skūrą, kaip sakoma, išvertė visą laiką gyrė. Jau Tėvynės sąjunga tokie šaunūs raiteliai, tokie gerėjai, tokie puikiai, tokie demokratijos nešėjai ir staiga atsivėrė akis. Celofaną taip nuo akių nusiplėšė ir pamatė, kad tai tiesiog yra konkretus bolševikai. Ta prasme, visi veikimo metodai tokie, kokie buvo sovietiniais laikais, tie bolševikiniai, komunistiniai, ir išdrėbė visą tai į akis vienam iš tokių norinčių būti svarbiu konservatorių. Konservatorius aš tik tai kaip pasityčiodamas juos taip vaidinu, nes jie su konservatyvizmu nieko bendro neturi. Benkunskui ėmė va taip ir tiesiai į, jeigu būtų su akiniais, tai į akinius. Pažiūrėkime. Benkunskai, ar jum, nesusidaro, jum turbūt nesusidaro, bet daugeliui gali susidaryti įspūdis, kad tai, apie ką jūs kalbat, apie tą partijos visą žinystę, mes jau ten buvom. Prieš 32 metus iš ten įsivadavom. Mūsų partija veda į laimę ir galę. Mes darbų sukursim didingą rytojų ir žemę nušvies komunizmo aušra. Čia ne apie jūsų partiją. Toks, sakyčiau, netikėtas nušvietimas įvyko galvoj Jakilaičio ir čia iš tikrųjų stebina. Kai kas svarsto, kad žurnalistai va taip sureagavo ryškiai, va taip ryškiai šitos landsbergistus dėl to, kad jie užsimojo pačius žurnalistus imti ir sutvarkyti, va taip užveršti, taip jiems, sakysim, kilputę ant kaklo, nes tokį įstatymą dabar stumia Seime. Nes čia, žiūrėkite, tuo pačiu metu išlindo visa krūva, žurnalistinių tyrimų tipo anksčiau nematė, o staiga pyst ir praregėjo. O tai pomei paskutiniam savaitėm. Čia išlindo ir Igničio skandalas, kad Kreivys su finansų viceministru turi prislėpę Igničio akcijų ir daro įtaką šitiems sprendimam. Čia išlindo skandaliukas ir su dabar vat Jakilaičio praregėjimu, čia išlindo skandaliukas ir su beveik 60 000 eurų išleistų reklamuoti Šimonytį. Kokia jinai gera, kokia jinai puikiai, kokia jinai šauni. Čia priminsiu, kad dar visai prieš kelias dienas jie riaugėjo ir spjaudėsi, kaip NATO tiesiog dreba, kad mes atiduotumėm jiems Šimonytę. Demaskavom, išėjo, kad nei NATO, nei šmato, nei kukato, nei apskritai kas nors Europoje net negalvoja, kad jinai tokia, va tokia, nemokša jiem reikalinga. Tai jie užsakė iš valdiškų pinigų, už mūsų visų pinigų per Investuok Lietuvoje agentūrą užsakė reklamą, kurioje jinai pati duodama interviu sako, aš esu baisiai gera premjerė, tas gerumas atsispindi mano dideliame gerume ir čia toks pasigirimo šou ir dar įjungus durdinis sako, žinokit, aš nežinojau, kad čia apmokamas interviu, aš galvoju, kad čia labai rimtas, o čia apmokamas, čia reklama, čia tikrai nežinojau. Kubilius tuo tarpu išlindęs sako, žiūrėkite, Financial Times rodo, vad Šimonytė rašo apie ją, čia tiesiog pasaulio pažiba, žibalas ir pažibis. Kadangi sunku pasakyti, kokios neapskritai reiškia tos orientacijos, tai tada ir pažiba, ir žibalas reiškia viskas čia prie to pačio. Lik tas pats Kubilius nežinotų, kad tai yra užmokėta reklama, čia kaip konservų reklama, iš tiksų, šlikštų ir dar už valdiškus pinigus. Ir jie dar riaugėja, kad žiūrėkit, suvalgė Norkevičius praeitoj kadencijoje kotletą. Tas kotlet, o čia kas?
O kas čia? 60 000 mūsų pinigų tam, kad reklamuoti tai, kas niekam neįdomu. Ten jiem niekam neįdomu, bet jie, Kubilius, visa Šaikutė, išlenda ir sako, žiūrėkit, net Financial Times rašo apie ją, jinai tokia jau gera. Nu čia jau nieko neįtikinsi, tai bando įtikinti, kad jau užsienis jau tipo žavisi tuo, ko, nu tik tai nesveiko proto žmogus gali žavėtis. Ir čia toks įžūlus melas, per kitą pusę supranta, kad čia jau visi seniai jie demaskavo. Tai galvoja, parašysim durneliam, kad jau užsienis labai kaifuoja ir tada durneliai patikės, ir sakysim, va, kokie čia esam gudrus ir šaunus. Dar vienas skandalas, dar vienas pinigų švaistimo būdas, dar viena nesąmonėlė ir iš tikrųjų, kiekvieną dieną vis sugalvoja kokią nors nesąmonę, kas šlikščiausia taško mūsų visų pinigus. Beje, buvo padaryta apklausa, ką mano apie jų valdymą, apie visas tas kovos su COVID priemonės, reiškia, žmonės, apskritai verslas, ir buvo nustatyta, kad beveik 70% žmonių, kad visos tos COVID priemonės padarė milžinišką žalą ir žmonėm, ir valstybėm. Čia matome visas tas grafikus šitos, reiškia, apklausos metu darytus. Žmonės puikiai suprato, kad tos ligos metu buvo tiesiog apgaudinėjami, pinigai buvo taškomi, prisidengus šitą ligą buvo absoliučiai, žinom jau šitą įstatymas, kad jeigu pinigai skiriami COVID-ui, tai nereikia ataskaitų, nereikia kur jie, kaip jie, kam jie išleisti ir naudojantis šitą skylę padarytą, buvo taškomi milijonai pinigų. Neteikiant ataskaitų, negalima net reikalauti ataskaitų, kur buvo ištaškyti pinigai. Tai čia biudžetiniai pinigai pavogti, o žmonėm uždaryti verslai, reiškia, bankrutavo kai kurie, ribojamas judėjimas, fantastinė žala moksleivių mokymui ir čia galima vardinti ir vardinti ir vardinti. 70 beveik procentų žmonių supranta, kad žala buvo padaryta. Kiti nedrįsta garsiai vardinti, bet mintyse jie vis tiek irgi pritarė visam šitam reikalui. Važiuojame toliau ir dar viena tokia žinutė. Mes jau kalbėjom apie tą cancel kultūrą, tą išdelytinimo, ištrinimo žmonių, blokavimo, naikinimo žmonių. Jeigu ką nors pasakai prieš valdžią, tave atleidžia iš darbo, kaip ir mano atveju, reiškia, tik pasakiau keletą žodžių prieš valdžią, atleido ir iš kolegijos, reiškia, dėstytojo pareigų atleido ir iš dviračio. Aišku, aš dėl to niekiek nepergyvenu, bet esmė tai čia mėginimas įbauginti žmonės. Ir šlikščiausia, kad prie šito tokio tos cancel kultūros tos buvo prisidėję ir visa krūva. Ir tipo kultūros veikėjų, kurie atsisakė naisiuose dalyvauti, mes nedalyvausim, mes neisim, mes, žinot, esam baisiai kultūringi. Dabar moka, reiškia, organizatoriam ten baudas, 1000, tos baudos eina paramai Ukrainai, jie tuština savo kišenes, nežino, ką daryti. Beje, dar prieš kelis metus prisiminkim, buvo susirinkę tipo kultūros darbuotojai, labai prieštaravo ir sakė, reikia išmesti iš kultūros komiteto pirmininko Gražulį už tai, kad jisai Gražulis. Dėl to. Vienas iš jų buvo Koršunovas, režisierius Oskaras Koršunovas, kurį dabar pyst irgi paėmė ir išmetė iš darbo. Taip netyčia. Jis dabar sako, čia priekabiavimas, čia mobbingas, mane priekabiauja ir mane čia mobbingoja, aš baisiai esu, O ką? Kaip sakyt, lazda turi du galus. Karma apsisuko ir dabar ten reikalavai, kad kažką išmestų dėl to, kad tau nepatinka, dabar kažkas tave išmetė dėl to, kad tu kažkam nepatinki. Vieni sako, kad už tai, kad jis atėjo į studiją pasifilmuoti truputėlį prisismožinės, kiti sako, kad tai buvo ne ten, o ten galbūt, ar ten kažkoks smožinimas, dar kiti sako, kad jisai pastoviai tokiam stovi, kad jisai neteina į darbą, čia tų gandų yra visokiausių, bet vien tik pagalvojus, kad kai kam
kai kam atrodo, kad Shopping and Fucking spektaklis yra, tipo labai kultūringas, o reiškia, keiksmažodžiai jo spektaklių metu irgi yra didelė kultūra, o jeigu nusikeikia Orlauskas, tai tada jau baisiai ne kultūra, o jeigu jau Koršunovas jau sako aktoriam keiktis, tai tada kultūra. Ir čia va tie dvigubi standartai, kurie va taip kartais pist ir apsiverčia į kitą pusę. Čia jisai reikia, kad kažką reiškia atleisti reiškia iš komiteto ar iš kokio kito darbo, čia pist jį patį iš to pačio darbo. Ir jisai dabar sako, gelbėkit, ką gelbėt. Jeigu taisyklės tokios, kad pagal kažkieno spraktelėjimą ar norą kažką gali atleisti, reiškia pagal kažkieno spraktelėjimą atleistas esi ir tu. Kaip ir pagal kultūros, nedrasu man jau vadinti kultūros ministro kairį, tikrai su kultūra nieko bendro neturintis bachuriukas atleido ir Rimą Tuminą iš pareigų, šiaip, va taip. O tai aš ministras, aš karočio, va taip. Tai dabar čia, kaip sakyt, tos gražios tradicijos ir tęsiasi. Ir nei vienas iš tų kultūrastų va tokių net nepirstelėjo ar reuktelėjo, kad Tuminą atleido iš darbo. Ir nei vienas net nepirstelėjo ar nereuktelėjo, nerinko parašų, kai kilo skandalas dėl to, kad žymiam aktoriui Regimantui Adomaičiui neleido bemokslis, durnelis padugnė Gediminas Jaunius, narkotikų partijos veikėjas, užkabinti atminimo lentą ant namo, kuriame jis gyveno. Va čia tokia ta, kaip sakyt, jų kultūra. Man tai juokingiausia yra tai, kad atkreipkite dėmesį, kad visi tie kultūristai, įkakotukai, visi lyg pagal vieną komandą. Reikia kažkas. Fas! Ir jie. Jesu į Charlie Hebdo. Jesu į Charlie Hebdo. Stop, hebra, dabar Protasevičius. Su Protasevičium. Stop, hebra, dabar Covidas. Visi antivakseriai. Ir taip pagal komandą. Ir vis tie patys snukiai. Ir keičia koinės ir kepurės ir rubelius. Va taip pagal vieną komandą. Ir vis ta pati hebra. O tai jau yra sistema ir klausimas. Ar už dyką jie čia visi va tokie va taip klauso tos FAS komandos? Čia tiesiog retorinis klausimas, patys pasigalvokit, o mes judame toliau. Čmilytė išsidavė, kad jie primityviai bukai apgaudinėja rinkėjus. Dabar sako, žinokit, dabar šito civilinės sąjungos įstatymo tai negalim priimti, nes suprantate, gali neužtekti balsų. O balsų gali neužtekti, todėl, kad, suprantat, rinkimai, kai kurie čia mūsiškiai dalyvauja rinkimuose, o tie rinkėjai gali, jie labai palaiko tą įstatymą, pasak Čmilytės, visa Lietuva, kad netgi sužinoja, kad kandidatai prabalsuos už tą įstatymą, nerinks daugiau tų kandidatų. Taip palaiko įstatymą, kad gali atsiliepti renkamim tiek liberalam, tiek konservatoriam, tiek ir laisviečiam. Ir čia puikiai supranti, kad ta jų demagogija tiesiog patyrė krachą. Bet jie melavo prieš tai, kad tą įstatymą labai daug kas palaiko, nes dabar sako, kad mes dabar jo neteiksim, nes reikia palaukti, kol rinkimai, per rinkimus sakysim, mes dabar geri, o kai baigsis rinkimai, vėl tą įstatymą stumsim. Kitaip sakant, apgaudinėjom rinkėjus ir apgaudinėsim toliau ir nesiruošiam sustoti. Ir čia sako teisiamos partijos liberalų sąjūdžio pirmininkė, kurios tėtukas žinomas kaip bendradarbiavęs su KGB veikėjais, beje, tą KGBistą nuoširdžiai apdovanojo, matyt, kolega Kubilius. Šitą irgi visi žinom. Važiuojame toliau. Debiliukas kvailelis linkė mirties Paksui. Buvo išspausdintas toksai straipsniukas, pilotas Rolandas Paksas yra pasiryžęs atkartoti istorinį žygį ir 2023 metais Belanka CH-300 lėktuvu ketina nuskristi 8000 km iš Čikagos JAV į Kauną. Pakartoti istorinį Dariaus ir Girėno žygį. Ir Facebook'e štai Rimantas Dziurbeika. Kad pasigalvoj pilną Dziurbeiką, ta prasme, tai jau akivaizdu. Jisai rašo, tikėkimės ir sisyk, vokiečiai taikliai zaudys. Toks palinkėjimas mirties
kai žmogus ruošiasi iš tikrųjų pakartoti legendinį Dariaus ir Girėno žygį ir toks atviras linkėjimas mirties, nu, čia iš tos pačios šaikos, va tos pačios, šitos tolerantų, va tokios, mes esam baisiai tolerantiški, mes esam baisiai jau nukupiniai gerumo ir meilės, mes mylim visus, bet reikėtų juos sušaudyti, nu, kad mes juos labiau mylėtumėm. Čia daugiau jau ką komentuoti nėra, nu, iš tikrųjų žmogui su galva negerai, čia šiaip jau ir policija turėtų reaguoti ir bent jau jį išsikviesti apklausai, kad jam truputėlį suvirpėtų raumenukai už pakaliuko ir jisai pajusto, kad gali būti atsakomybė už, čia kaip pykčio kalba. Bet niekasgi nereaguoja, čiagi grasinimas, kaip ir siūlymas susidoroti, čia niekas irgi nereaguoja. Ir mūsų nei generalinis komisaras, kuris apskritai nieko nemato, vaikšto matyti su aukštakulniais jau posipošęs visas, išsidažęs lūpytės ir plaukučius. Nu, nenori matyti, nes jis nori būti prie chebros, taip kad čia visas šitas policijai kaip ir tinka. Ir čia yra vat, akivaizdus tie dviejopi standartai, apie ką mes visą laiką kalbam ir kasdien vat, vis tokių faktų patvirtinančių mūsų žodžius. Mūsų žodžius yra randama kasdien. Važiuojame toliau. Žiniasklaida eina iš proto, jų bukumų jau nėra ribų. Delfi, rašydama apie pasaulio futbolo čempionatą, surado naują Argentinos vėliava. Kokiam įgudusiam žmogeliui gali pasirodyti, kad tai gal ne Argentinos vėliava, gal Naujosios Zelandijos, gal dar kokių nors salų vėliava. Argentinos vėliava atrodo štai taip, bet, Delfiamgi visiškai nusispjauta ant tiesos, jie gali parašyti bet ką, bet kaip ir jiem visiškai vienodai, kad čia kažkas gali pagalvoti, ką nors, kad čia Argentinos vėliava. Nu, iš tikrųjų, jau čia daugiau nėra ką komentuoti, dar vienas demaskuotas, reiškia, šitos žiniasklaidos menas, bet, nors truputėlį savigarbos reikėtų, nors truputėlį. Ar čia galvoja, šitiem durneliam, ką be parašysim, kokią nuotrauką beidėsim, kokią vėliavą beidėsim, viskas bus gerai. Čia panašu, kad jie taip galvoja, o kadangi redaktoriai matyti irgi 3 klasių išsilavinimo, tai pasižiūrė vėliavą, sako, aha, tai čia turbūt šitos kažkuri iš jų yra Argentinos vėliava. Nu, baltai raudona, tai logiška, kad yra Lenkų vėliava, nors irgi negali būti tikras šiuo atveju. Kaip redaktorius, jeigu būčiau, tai galvočiau, gal ir Lenkų, gal ne Lenkų, koks skirtumas. Ir Argentinos vėliava, štai tokia kažkas. Bet čia jiems nesvarbu. Melas jų duona kasdieninė ir tą matome puikiai. Važiuojame toliau. Akcija Išgelbėk eglutę. Mes jau žinom, kad eglė šita Vilniaus, kuri iš tikrųjų, kaip sakyt, išsigimusios tokios korupcijos, toks kaip ir paminklas, 400 000 eurų. Ir šita fotografija, kurią matome, su maltiečių sriuba, labai simboliška. Čia net komentuoti nereikia. Tuo metu, kai žmonės badauja. Vieni sako, kad reikia pagalbos seneliam, kurie nesugeba prasimaitinti, todėl kad iš pensijos neužtenka pinigų susimokėti už šildymą, už elektrą, už komunalinius ir reikia maitinti senelius. Šalia stovi korupcijos paminklas 400 000 eurų. Neva tai eglė ir nuotrauka, labai simboliška, labai daug ką pasakanti. Viskas, kaip sakoma, viename. Jeigu kas galvoja, kad eglė, reiškia, yra kaina 400 000 normaliai, štai čia mes jau rodėm, bet dar kartą pakartosiu, praėjusių metų eglių kainos 80-90 000, kaip matote, visos tikrai neprasčiau atrodė ir čia akivaizdu, kad prieš rinkimus, prieš paliekant Šimašiui jau savivaldybę, jisai jau tikrai nebus meru kitoj kadencijoje, čia
Žinot, jisai kažkada su Eligijum Masiuliu sakė, aš kovosiu prieš korupciją visom jėgom. Ir panašu, kad tie, kurie yra pasivadinę kovotojai su korupcija, jie ne tai, kad kovoja, jie ne taip stipriai, kad net taip kovoja, kad net pradeda vadovauti tai korupcijai. Čia taip panašu, kad va čia man toks, va, tas Eglės 400 000 įkainavimas va toks, iš tikrųjų, nu, yra žiaurus. Ir čia atsiranda gražuolių šaika, besmegenių, kur sako, Eglė, mes tave atėjom apginti. Kalba neina apie Eglės polimą ar nepolimą, tos Eglės niekas nepuola, puola savivaldybę ir jos valdininkus ištaškiusius, nu, kaip minimum 300 000 daugiau, ten, kur jų nereikėtų taškyti. Kas yra ir kvailiui aišku, bet išlenda Grybaičių. Gauja ir sako, Eglė, mes su tavim, visos Eglės su tavim. Suprask, čia visos šitos mergaitės susirinkusios yra Eglės, jos yra visos Vilniuje gyvenančios Eglės, daugiau Eglių vardų tokių. Neturi išskyrus dar vieną Eglę, kuri organizavo visą šitą lengvai pavažiavusiais stogeliais mergaičių šou. Jinai yra trans Eglė, trans. Buvo Dovilė, dabar pasidarė Eglė, yra transvardė va tokia, va. Jinai Dovilė Filimanavičiūtė, irgi pavardė tokia daug ką sakant, yra kažkokia žvaigždė. Jo žvaigždumas toks yra stiprus, kad panašu, kad jinai pergyvena dėl to, kad ją ten pasodino ant tos Eglės, jinai ten viršų ir kažkas apie ją negražiai atsiliepė. Jinai transvardė, nes parašė, visos Eglės čia dabar dalyvauja, visos Eglės. Kai kurios matyti irgi ne Eglės, bet kadangi transvardiškumas dabar yra madoj, tai jos yra transvardės ir visos protestuoja prieš tai, ko niekas nepuola. Čia prisimeni seną anekdotą. Ko dirbi? Aš dirbu Vilniaus savivaldybei, kovotojams ir gynėjas nuo visą Vilnių ginu nuo krokodilų. O tai, kad nėra Vilniui krokodilų. O, todėl, kad aš gerai ginu. Taip ir šį čia mergaitė susirinko, mes ginam Eglę. A ją kas nors puola? Nu, nepuola, todėl, kad mes labai gerai ginam. Va čia toksai durnizmas, nors ir arkliui aišku, bukam visai vaikui aišku, kad kalba eina apie pinigų taškymą ir apie korupciją. Mergaitės ateina ginti Eglės. Arba ginti korupcijos. Va čia ir, kaip sakyt, kognityvinis disonansas. Pačios nesuvokdamas, kur ėjo, dėl ko ėjo. Bet faktas pasilieka faktu. Kaip sakiau, mes už Protasevičių, Protasevičius kagabistas. Opa, biškit prilipom. Tada Charlie Hebdo. O, stop, dabar eisim. Antivakseriai. Beje, ta pati Filimanavičiūtė, priminsiu, dalyvavo visose šitose akcijose, kur tik tai fas ir bėga. Fas ten. Taip, kad čia ginti jau, nu, galima visokius žodžius panaudoti. Šimašių, nu, čia tą patį Šimašių, kuris atidavė visus duomenis ir patį opozicionierių Baltarusijos Beleckį Baltarusijos KGB. Čia jai, va šitai gražolė yra cool. Tam Beleckui beje šiemet įteikta Nobelio taikos premija. O Šimašius, būdamas teisingumo ministru, šitą žmogų su visais duomenim ir su visos opozicijos, ten bankiniais duomenim, atidavė Baltarusijos KGB, už ką jisai buvo ir įkalintas. Įkalinimo, kaip sakyt, operacijų sudalyvavo Šimašius. Čia tas, kur va dabar taip įbrangino Eglę ir panašiai. Ir šitom mergaitėm visom viskas čia yra cool ir labai fainai. Mes esam visos Eglės. Kai kurios, kaip sakiau, transvardės. Bet čia tokios mados ir, kaip sakyt, smegenų neturėjimas dabar yra madoj. Važiuojame toliau ir čia yra paskutinė naujiena, kurią norėjau pasakyti. Tai buvo 275 laida iš Kiemo pusės. Dėkuoju visiems, kad žiūrite, kad dalyvaujate siųsdami mums įvairiausią medžiagą, fotografijas įvairiausius kitus dalykus, video medžiagėlę. Dalinatės ją su kitais. Tikrai ačiū visiems jums už dalyvavimą. Dėkuoju, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate kanalą. Tiesa, kaip matote, pastoviai lenda kaip pila iš maišo ir jos vis daugiau ir daugiau. Ir tiesos, nu, neįmanoma paneigti. Melo tiesa galima prigalvoti kokį noriu.
bet vis tiek jisai paneigiamas ir sunaikinamas. Ką mes ir visi kartu ir darome. Ate.